labai smagu, labai gera. Tai yra pirmas toks kontraktas Lietuvos futbole, kada automobilių rėmėjai remia komandą. Ir manau, kad mes atstovausime savo rėmėjus garbingai. Futbolas kažkada Lietuvoje buvo patys žinot kokiam lygyje. Ir aš manau, kad jeigu mes paremsim, prisidėsim nors kažkiek tai to lygio kėlimo Lietuvoje, tai būsim labai patenkinti. Žalgiris yra lyderis Lietuvoje. Mums patiko, kad Žalgiris turi ne tik kaip komandą, bet jie turi didelę sporto mokyklą, turi daug vaikų. Tai daugiausia lėmė tas, kad paprasčiausiai mes remiam ne tik kaip komandą, bet mes remiam ateitį. Mes turėjom daug svajonių sukurti klubą, kuris reprezentuotų sostinę Lietuvą. O kad tai vyktų, tam yra daug sudedamųjų dalių. Viena iš jų transporto priemonės, kad sutinkant svečius iš Čempionų lygos būtų solidu, atvežti, parodyti Vilnių ir pristatyti klubą. Tai mūsų manimu tai yra didžiulis pasiekimas. 5 metai užtruko, kad šiandien galėtumėm turėti tokią sutartį. Ir šiandien dienai tai yra dar vienas žingsnis į kokybinį lygmenį. Šiandien išbandėm pirmą kartą Škoda Superb kombo, kaip jie vadina. Iš tikrųjų pirmą kartą sėdžiu šitos mašinos. Nauja mašina, važiuojasi tikrai smagiai, dabar ir paspaudžiau ir įspūdis tikrai geras. Man iš tikrųjų, kad Škoda suteikė tokią galimybę važinėti su mašina.